žinojom, kad bus sunkios rungtynės, trūko akivaizdžiai išvežumo, trūko akivaizdžiai geresnių sprendimų, kažkiek tai jų tas netradicinės gynybos mus išmušė iš vėžių, sakykim, tikrai atrodo, kad ir turėtų žaistis lengviau, nes tas ir toks žaidybinis planas labai jau aiškus, tai buvo atvirkščiai, jisai išmušė, nu ir aišku, žymiai sunkiau žaist krepšinį, kaip tu pataikai 4 tritaškius iš 21. Galbūt porą metimų būtų biški nuraminę vyrus ir sakykim, nebūtų gale tokios įtampos, bet vėlgi pasikartosiu, kad galvojom, kad bus sunku ir taip ir buvo. O kalbant apie tuos tritaškius, nuo pataikymo procentas akivaizdu netenkina, bet pati kokybė situacijos, iš kurių metų rest patenkina? Normaliai, jo, šiandien tai galbūt ne, bet šiaip viso sezono metu tai taip. Daugiau mažiau tikrai susikūrėm ten, kur norim, sakau, tik tai reikia šviežumo. Reikia šviežumo mūsų sprendimuose, reikia sugalvoti kažkaip būdų, kaip turime ir pasiruošti gerai žaisti prieš Galatasarajų trečiadienį ir dar kažkiek tai atsigauti psichologiškai ir fiziškai. Taip, kad bandysim tą padaryti, nes laukia labai sunki savaitė. Pasirinkti žaisti atsakingiausių rungtynių metu, ar ne? Ne nuvylėjo Brazilo žaidimas? Nu, mums kažkiek tai, jeigu būtų, buvo vienas šansas, kada galėjau įleisti Paulių puolimui. Buvo tokia idėja žaisti su Augusto gynyboje, nes Paulius turėjo 4 baudas. Ir su Augusto gynyboje su Paulium puolime. Taip, kad tik tai vienas iki taip kažkaip dar pagalvojau, bet jisai kaip ir 9 kamuolius pasiėmė, ir šiaip jisai matėsi aikšteliai, išgelbėjo mus nuo keletą netgi metimų iš pokrepčių išmuždamas kamuolį, taip kad kažkiek tai pradeda daryti tą, ką iš jo norim, o svarbiausias dalykas, ką norim, tai yra energija. Yra Javtokos situacija, šiandien jau prienus nematėme. Jo, Javtokas dar jisai neatsigavęs nuo traumos, nuo nugaros traumos ir žiūrėsim, ar žaist trečiadienį, šiai dienai sunku pasakyti. Šį sezoną antrą kartą žaisite 2 rungtynės, Eurolygos rungtynės per savaitę, ne? Kuo keisis pasiruošimas? Treniruočių bus mažiau, galbūt krūvio daugiau psichologinio, kažkiek tai daugiau video aikšteliai po sunkių rungtynių Barcelonoje, po sunkių rungtynių prienos aikšteliai dirbti labai jau bus sunku. Daug ir, žinote, tas kažkuriuose sezono momentuose šviežumas yra svarbiau už sakykime, ilgesnį treniruotę ar didesnį informacijos suteikimą.